А я бы тільки з двіля, та голова вина, яка скандру. Дай. Таке давності. Taip atrodo vasario 16-oji Suvalkuose. Simboliška 99-ą atkurtos Lietuvos gimtadienį nemažai žmonių sutiko Lenkijoje. Ieškodami nuolaidų ir stumdydamiesi eilėse prie prekybos centrų. Dažnas tvirtino, kad pasinaudojo laisvą dieną pigiai apsipirkti. Laisvą dieną? O kada daugiau važiuoti, to darbas? Todėl, kad išeiginė, ne darbo diena. Švenčiam Lenkiją. Laisvadienis. Taip sugalvojam atvažiuoti. Pažiūrėti savo akim. Tiesiog laisvadiena. Išnaudojat laisvadienį. Taip, panašiai. Kai kurie kaltino valdžią, esą dėl jos ir didelių kainų žmonės priversti valstybinę šventę praleisti svetur. Čia mūsų valdžia kalta. Nu, būčiau sėdėjęs namuose šampaną gerčiau. Tokia šventė didelė pas mus Lietuvoje. A taip man reikia pirkti mėsą. Va, kur laisvė gera. Už 300 eurų pamėginti pragyventi. Dauguma kalbintų žmonių tvirtino, kad į Lenkiją važiuoja bent po porą kartų per mėnesį. Ir ne tik dėl mažų kainų, bet ir dėl produktų kokybės. Va, ir mėsos perkam, pieno produktų perkam žymiai pigesnį. Sviestas. Skanesnės yra tikrai skanesnės miesto ir sūriai ir žymiai pigiau ir tikrai nebloga, gera kokybė. Jeigu aš parduotuvė per vieną kartą 50 eurų, to čia man už 50 eurų išėjo apie 10 kg mėsos. Nors kai kurie Lenkijoje kalbinti žmonės dėl apsipirkimų pas kaimynus kaltino valdžią, dauguma pastarosios atstovų neskuba teisti valstybinę šventę praleidžiančių kaimyninių šalių parduotuvėse. Žmonės kaip ir vanduo teka ten, kur lengviau, tai jeigu yra pigiau, lengviau pasiekti, tai jų pačių sprendimas, nepulčiau kaltinti. Tai mūsų šventė. Galbūt jie, važiuodami gėda tautišką giesmę, turėkim tokią viltį. Širdį ir nėra tos šventės, jeigu tu važiuoji tokiais dalykais, prekybiniais. Verslumo dvasia užgožė tautinį. Kur kas griežtesni žmonės vasario 16-ąją šventė prie prezidentūros. Yra patriotų, yra kuriem, taip sakant, zin, liaudiškai šnekant. Patriotų nevažiuoja, o kas nemyli tėvynėse, be abejo, gali važiuoti. Jokių būdų. Jokių būdų. Kodėl? Todėl, kad brangiausia prekė, geidžiamiausia, mums Lietuva, jos laisvė, jos negalima net pavadinti prekę, jinai iškovojama. Tikrai nedėra. Reikia švesti savo tėvynėje tą šventę. Jis tokia brangi ir tokia svarbi, kad tikrai nereikia. Vis dėlto kai kurie Lenkijoje apsipirkinėję lietuviai tikino, kad tokios išvykos neįrodo, jog jie nėra patriotai ir žadėjo valstybinę šventę paminėti vakare grįžę namo. Reporterė Aušrinė Onovienė, Suvalkai.